apšerkšnyja mūsų žiemos. Balta, balta, kur dairais. Ilgas pasakas mažiemus seka pirkioj vakarais. Apie klaidžią sniego pūką saulės nukirptas kasas. Apie žąsiną moliūką, kur išskrido į dausas. Apie vilką, baltą mešką, purtus ištaikas vilnių. Apie vandenis, kur teška iš sidabro šulinių. Apie trečią brolį Joną, koks jis raitelis puikus. Apie eglį šalčio žmoną, medžiais paverstus vaikus. Kaip našlaitė nusiminus, grįžo tuščiomis atgal. Brenda pušys per pusnynus ir išpris niekaip negal. Pusnynuos nykštukai miega, aukso žuvys po ledu. Bėga ragana per sniegą, nepalikdama pėdų. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamatė pikta. Bet senelė užusnūda ir jos pasaka baigta.